bandysiu labai trumpai ir glaustai pristatyti LITGRID, kas tai yra, ko galima tikėtis ir kodėl tai galėtų būti įdomu. Priminsiu, jog esam visos elektros sistemos stuburas, esam pačiam smaigaly, žiūrim, kad elektros balansas visą laiką būtų tinkamas, tai yra elektra tokia prekė, kurią reikia pagaminti ir suvartoti vienu metu. Ir čia sąlygas diktuoja, kaip ir daugelį verslų vartotojas. Mes grįšim visi namo, susijungsim maisto gaminimo prietaisus, susijungsim televizorius. LITGRID dirbantys žmonės 24 valandas per parą, 7 dienas per savaitę tai pajaus ir jie jau tam ruošiasi. Jie jau ieško, iš kur reikės paimti tos elektros, nes vartotojai pradės daugiau naudoti. Aišku, pramonės įmonės yra didieji vartotojai, mūsų pagrindiniai klientai, 70% viso elektros suvartojimo šalyje suvartoja verslas, pramonė, komercija, o 30% yra privatus asmenys, kiekvienas iš mūsų. Nu, jeigu kuris nors namuose nevartojate elektros, tai būtumėt unikumas ir galėtumėt tuo gal net ir pasigirti, bent jau tikrai sulauktumėt dėmesio. Ką mes dar darom, integruojam atsinaujinančius energetikos šaltinius, daugiausia vėja, saulė yra per smulkyje, jungiasi prie skirstomųjų tinklų. Daugelis kolegų manęs klausė, tai kuo skiriasi skirstymo ir perdavimo tinklas? Tai skirstymo tinklas yra tokie regioniniai maži keliukai, įskaitant miško keliukus, įskaitant vieškelius. LITGRIDas yra magistraliniai elektros tinklai, tame tarp ir su kaimininėms sistemoms. Ir kas pas mus vyksta, labai jaučiasi Latvijoje, Estijoje, Lenkijoje, Švedijoje, Baltarusijoje, Rusijoje. Ir atvirkščiai. Mes darom strateginius projektus, nors Baltas Litpolinkas paskutiniai pavyzdžiai, mūsų laukia dar sinchronizacija. Integruojamės į Europą tiek rinkiškai, tiek techniškai, infrastruktūriškai. Mūsų visa infrastruktūra yra kritinė, valstybės veiklai, nacionaliniam saugumui strateginę reikšmę turintys objektai. Na ir mūsų didysis tikslas būti kompetencijų centru. Kitaip tariant, kompetencijų centras siekiam tai Baltijos jūros regione, bet realybė yra tokia, kad turim suprasti viską, kas vyksta nuo Helsinkio iki Lisabonos ir nuo Oslo iki Vladivostoko. Tai lemia geografija ir tai lemia istorinis momentas būtent Lietuvos valstybei. Misija, kad sudarysim sąlygas veikti, naudoti elektrą geriausiam sąlygom, ypač verslui, didiems klientams, ir mūsų vizija būti pilnavertiškai integruoti. Šiek tiek apie struktūrą. Mūsų pagrindinis didysis akcininkas yra EPSO G, kurios visą 100% valdo valstybė per Lietuvos Respublikos energetikos ministeriją. Ir EPSO G dar šalia turi smulkiųjų akcininkų, tai yra 2,5%, kurie kotiruojami per Nasdaq biržą. Kaip atrodo, nors 2,5% ir nedidelis skaičius, bet tai yra labai didžiai gerbiami 5491 akcininkas. Iš viso akcijų yra dar įspūdingesnis skaičius, aišku, tai nėra tiek daug, kaip tai yra daug daugiau negu 2,5%, bet didysis mūsų tas gerbtinas šaltinis iš tų kortiruojimų yra tie 5491. Rinkos vertę mes skaičiuojam apie 367 milijonus eurų. Paskutinių metų dividendai buvo 18,16 milijonų eurų. Tai kelinti metai iš eilės, tendencijos panašios, tikimės tokias tendencijas išlaikyti ir ateityje. Žinoma, šiandien skaičios neįvardinsiu, ne to čia atėjau. Bet atėjau papasakoti apie tendencijas ir parodyti, kur link judam. Nuo savo kapitalo graža 7% ir akcijos kainos ir pelno akcijai santykis 16,6. Tai čia kaip viskas atrodo dabar. Šiek tiek apie akcijų kainą, tai apyvarta yra gyva, nors viso labo 2,5%, bet gyvybės yra. Kovo mėnesį buvo padidėjimas, turbūt nelabai ką ir turėtų stebinti, tai metinio rezultatai būtent skelbiami pirmą ketvirtį, tai šioks toks sujudimas visada įvyksta. Tinklo patikimumas yra vienas iš kertinių mūsų sėkmės garantų, nes yra patikimas tinklas, yra elektra mūsų namuose, mūsų versle, mūsų fabrike, patenkintas klientas, garantuota sėkmė. Tai tinklo patikimumas nuolat gerėja. Čia yra tokie rodikliai, E&D, Energy Not Delivered ir IT.
average interruption time, tai yra aukščiau negu Europos vidurkis. Taip kad mes turim tikrai patikimą tinklą ir prie to taip pripratę, kad jeigu dabar dinktų elektra, tai kokias 5 minutės dar pasikalbėtume, po 10 minučių pradėtume bambėti, o po 15 minučių pradėtume piktintis ir keikti. Bet tai mes esam tiesiog pripratę prie patikimos elektros. Žinoma, iššūkių yra. Mūsų pramonė modernėja, skaitmenizacijos lygis auga, tai tie reikalavimai kokybei dar didėja ir kiekvienas sutrikimas, kuris anksčiau buvo ir nepastebimas, dabar jau jautrios skaitmeninės įrangos jį pajaučia ir pamato, taip kad iššūkių yra. 7200 km tiek yra tinklų Lietuvoj. Jungti su Švedija, su Lenkija, pačios naujausios. Dar turim 15 tarptautinių jungčių. Pavyzdžiui, Lenkija turi 16 tarptautinių jungčių, taip kad mes labai esam gerai sujungta valstybė. Na ir iš rinkų pusės mes turim Skandinavijos rinką per Švediją, turim centrinės rytų Europos rinką per Lenkiją ir turim rytų rinką istoriškai Baltarusiją ir Rusiją, kuri ateity pagal paskutinės geopolitinės tendencijas tolsta nuo mūsų, bet šiandien yra. Investuojam į tinklą, vidutiniškai per metus investuojam apie 45 milijonus eurų, čia yra vidutiniškai. Turėjom šiokį tokį piką, 101 milijoną ir 208 milijonus 2015 metais. Mums bankai paskolino ir labai gerom sąlygom, jų čia nesakysiu, komercinė paslaptis, bet tik tai noriu tuo pailiustruoti, kad bankai mumis pasitikėjo. Tai pagrindė, aišku, Europos investicijų bankas ir tas šiaurės šalių investicijų bankas pagrindiniai, bet ne tik. Kitaip tariant, bankai išegzaminavę mūsų veiklą ir ateitį mumis pasitikėjo. Kur mes investuojam į tinklą per visą Lietuvą, visų čia projektų nekomentuosiu, bet investicijas lemia tokie pagrindiniai dalykai, kaip poreikio augimas, lyderis yra Vilnius, Vilnius auga sparčiausiai, antras Kaunas, trečia Klaipėda, tiesa tarp Kauno ir Klaipėdos tokios varžybos, kad gal jau grįžęs į ofisą rasiu, kad Klaipėda Kauną aplenkė. Elektros poreikio augimo prasme, tai labiausiai augantys poreikio taškai, tai lemia investicijas, stiprinam tinklą, strateginiai valstybės objektai lemia investicijas, na ir gamybos plėtra. Iš gamybos plečiasi tik tai atsinaujinantys šaltiniai, visi jie yra vakarų Lietuvoje, vėjo elektrinės, jų turim 500 MW, apie 141 bokštą įvairių galių. Tai mes savo valdymo centre matom, kiek kiekvienas bokštas veikia, neveikia, kiek jis gamina, negamina ir jį galim įjungti ir išjungti, jeigu to reikia energetikos sistemos saugumui ir patikimumui. Na ir apie finansinius rezultatus, palyginom ketvirčius, šių metų ketvirtį su 16 ir 15 praeitų metų ketvirčiais, tai mes matom stabilų tiek EBITDA, tiek gryno pelno augimą, tarkim, grynasis pelnas saugo daugiau negu du kartus lyginant su 15 metais. Matom, kad kyla ir santykiniai rodikliai, tokie kaip nuosavo kapitalo graža, metinė turto graža. Tikimės tokias tendencijas išlaikyti ir toliau, ir toliau papasakosiu, nuo ko tai labiausiai priklauso. Apie mūsų įtaką jūsų verslui, ne tik Nasdaq, bet ir jūsų verslui, kurį jūs darot, kuo daugiau vartojate elektros, tuo labiau priklausomi nuo mūsų. Tai šitas grafikas iliustruoja už tos raudonos linijos, kai atsirado Nordbalt, pradėjo mažėti kainų skirtumus. Va čia, va šitam taške, jis beveik išnyko. Kainų skirtumas didmeninėje elektros rinkoje su kaimynėm šalim. Kad ir kaip bebūtų keista, ne kainų lygis yra svarbiausias, o kainų skirtumas yra svarbiausias. Nes jeigu jūs savo verslui mokat už elektrą daugiau negu jūsų konkurentas Latvijoje ir Švedijoje, natūraliai konkuruodami Europos rinkoje dėl kliento, dėl pardavimo prekės, jūs jau mokat už elektrą daugiau, jūsų konkurencinis pranašumas iš karto mažėja. Dėl to labai svarbu būti integruota ir mes netgi suskaičiavom, kiek valstybė gavo, jos, toj valstybė veikiantis verslas, vartotojai, kiek gavo naudos iš viso to. Na ir čia ties mano minėti skaičiavimai. Tai galutinis skaičius yra 31 milijonas eurų naudos. Tai Lietuva kaip valstybė gavo 31 milijoną eurų naudos. 66 milijonai eurų daugiausiai nugalėjo visiems elektros vartotojams, nes 30% sumažėjo elektros kaina.
Toliau mes kaip LITGRIDAS uždirbam papildomų pajamų iš už elektros srautų vaikščiojimą tomis tarpsisteminės jungtimis ir tai yra 8 milijonai eurų. Pirmi metai Nordbaltas ir Litpolinkas laiko dar savo gimimo egzaminą, jos dar tik pirmi metai, tai Litpolinkui sekėsi geriau, Nordbaltą reikės šiek tiek pagydyti, bet jau mes matom 13% efektą. Na, tada, aišku, gamintojai, kurie gamino jų pas mus nėra daug, tai jie krito kainos, gaminė elektrą, parduodi pigiau natūraliai, kad tau mažėja pajamos. Šiek tiek turėjom daugiau technologinių sąnaudų, nes tas jungtis reikia eksploatuoti, reikia prižiūrėti, bet bendra nauda yra vis tiek teigiama ir stipriai. Na ir nuo ko priklauso mūsų tvarumas? Tai jis priklauso dialogo su reguliatoriu. Mūsų veikla yra pilnai reguliuojama 100%. Mūsų reguliuojama valstybinė kainų ir energetikos kontrolės komisija tiesiogiai reguliuoja. Mūsų veiklą netiesiogiai reguliuoja klientai, jeigu jie yra patenkinti, nors kaina ir nustato kainų komisija, bet jeigu klientai yra patenkinti, tai tada galima tikėtis ir tvarių rezultatų. Ir reguliuojant svarbu subalansuoti, kad būtų tvarus augimas, būtų tvari vertė kuriama iš įmonės veiklos, tai į tą tvarų augimą mes skaičiuojam ir dividendus, ir investicijas į patikimą tinklą, ir į sinchronizacijos projektą, rūpinamės sistemos rezervų, kuris būtinas, nes bet kada gali pas mus bet kas išsijungti, ar linija, ar elektrinė, turim užtikrinti nepertraukamą elektros tiekimą. Iš ko mes gyvenam? Iš tarifo, iš perkrovo įplaukų, iš sisteminių paslaugų tarifo, kurias leidžiam per galios rezervo aukcionus, labai intensyviai naudojame Europos Sąjungos paramą. Tai, kad reguliatorius pasitikėtų, yra svarbu skaidrumas, atvirumas ir mūsų kaip operatoriaus profesionalumas. Tai nėra skaidrumo, nėra atvirumo, gimsta iš karto įvairios baimės, nepasitiki, tada ir reguliavimas išsibalansuoja. Esame turėję savo istorijoje tokių atvejų, kada reguliavimas buvo stipriai išsibalansavęs, bet kiekvienas spyris stūmys į nugarą, kuo labiau stumia, kuo labiau spyrė, tuo daugiau į priekį nušokia. Tai manau, kad ateityje tos pamokos bus išmoktos mūsų ir su reguliatorium dialogas ir jo kokybė ir pasitikėjimo lygis tik tai gerės.